Labas, šiandieniniu video pradedu naują rubriką, kurios metu apžvelgsiu populiariausias, geriausiai vertinamas ir labiausiai ekspertų rekomenduojamas su įvairiomis investavimo temomis susijusias knygas. Pateiksiu išsamias jų santraukas, apimančias svarbiausias mintis ir naudingiausią informaciją. Nieko nelaukęs, pradedu pirmos knygos apžvalgą ir kokia knyga pačiai pradžiai gali tikti labiau nei tikrai investavimo pradmenų bei sumanaus finansų skirstymo klasika Robert Kiyosaki knyga Rich Dad Poor Dad arba Turtingas tėtis Vargšas tėtis. Rich Dad Poor Dad finansų valdymo investavimo bestselleris, kurio visame pasaulyje parduota daugiau nei 44 milijonai egzempliorių. Knyga itin teigiamai vertinama ir rekomenduojama kiekvienam finansų valdymu ir investavimu pradėjusiam domėtis žmogui. Parašyta ji itin paprastai ir įtaigiai. Informaciją suprasti bei daug naudingų dalykų atrasti gali ir finansų pasaulio naujokas ir pažengęs investuotojas. Kertinės pinigų skirstimo ir turto įgimo mintys knygos autoriaus yra pateikiamos ne tik paprastai ir naudingai, bet ir įdomiai. Robertas pamokas apie pinigus pateikė pasakodamas savo dar palyginti jauno berniuko istoriją. Pasakojimo metu autorius daug dėmesio skiria dviems jo gyvenimui itin svarbiems vyrams. Itin įspūdinga akademinį išsilavinimą turinčiam, tačiau sunkiai galą su galu suduriančiam biologiniam Roberto tėčiui, bei mažiau akademiškai išsilavinusiam, tačiau itin turtingam ir sumaniai su pinigais besitvarkančiam artimo Roberto draugo tėvui. Šis vadinamas turtinguoju tėčiu, kuris berniukui praktinių pamokų ir pamokymų pagalbą pateikė itin svarbias žinias, reikalingas įgyti ir gausinti materialinius turtus. Šiame video pateiksiu jums 5 svarbiausias turtingojo tėčio Robertui suteiktas pamokas, kurias itin svarbu perprasti žmogui norinčiam pasiekti puikių finansinių rezultatų. Pirmoji turtingojo tėčio pamoka, kurią jis pateikė Robertui, turtingi žmonės už gautus pinigus perka jiems tolesnės pajamas generuojantį turtą, o vargšai leidžia pinigus įsibėrygojimams arba kitaip tariant perka vertę prarandančius daiktus, kuriuos jie laiko turtu. Turtu galime laikyti tai, kas po įsigijimo generuoja mums pajamas, pelną arba duoda tam tikrą investicinę gražą. Paimkime kelis pavyzdžius, tai nuomai arba perpardavimų įsigijimai nekilnojamo turto objektai, įmonių akcijos, obligacijos, honorarai už sukurtus autorinius darbus, kaip pavyzdys parašytas knygas arba pardavimus. Tai keli pavyzdžiai nusiperkamo arba sukuriamo turto, kuris jo savininkui duoda tolesnį pelną pasyvių pinigų srautų įplaukų ar kapitalo prieaugio būdu. Visiška priešingybė yra vadinami įsipareigojimai. Tai čia daiktai, kurie neneša pirkėjų jokių pajamų ir su laiku praranda savo vertę. Tai čia nuo itin brangių išmaniųjų telefonų iki paskolos būdu, ne pagal savo kišenį įsigijimų prabangių automobilių. Bendrai savo finansų sumaniai netvarkantį žmonės tokiems ir panašiems daiktams išeikvoja visus savo uždirbamus pinigus ir prisima jiems itin nepalankius finansinius įsipareigojimus ir taip darosi vis labiau priklausomi nuo savo nuolatinio darbo, kurį dėl savo netinkamų pinigų skirstimo įpročių dirba vien tam, kad padengtų būtinuosius savo gyvenimo poreikius, bei nereikalingus jų finansinę padėtį sunkinančius vadinamųjų įsipareigojimų išlaidas. Iš pažiūrės pamoka gana paprasta, tačiau gerai pamačius galime pamatyti, jog didžioji dalis žmonių nesusimastydami savo gautas pajamas išleidžia tik juos skurdinantiems pirkiniams ir yra priklausomi nuo fiksuotų kasmėnesinių darbo pajamų, nekuria neįgyja pasyvias pajamas nešančių turtų ir kitais žodžiais tariant daro beveik viską, kas garantuotai net neš jiems didesnių pajamų turtų ir tuo pačiu svajoja būti turtingais ir finansiškai nepriklausomai žmonėms. Net nežinau, kaip pakomentuoti papildomai. Manau, kad geras laikas priminti, jog norėdami lengviausio kelio investicijų pradžiai, turite pasirinkimą užsiregistruoti nemokamai konsultacijai su profesionalo prašymė. Turėtų būti pati pirma nuoroda. Čianais gausite tikslius žingsnius ir jau klausimas, ar norėsite juos žengti. Jeigu žengsite, tikrai įgausite pagreitį link savo finansinių tikslų. Gerai, judam toliau. Antroji turtingojo tėčio Robertui suteikta pamoka – neleisk, jog tavo baimė ar godumas lemtų tavo finansinius sprendimus. Vienas iš akivaizdžių baimės ir godumo įtakos finansinis sprendimas pavyzdžių yra šis. Būtent dėl baimės pasirodyti keistu, rinktis mažiau populiarų gyvenimo kelią bei įteikto vaizdinio apie garantuotą darbo vietą ir didelės pajamas, daugybė jaunų žmonių gyvena šabloniškai. Stengiasi baigti mokyklą kuo geresniais pažymiais. Įstoti ir baigti studijas. Galimai prestižiniame universitete. Po to susirasti gerai apmokamą darbą ir dirbti 50 metų iki pensijos. Nors tai ir gali būti sėkmingas karjeros kelias, tačiau svarbu suvokti, jog realybėje vien geras mokymasis ar prestižinio universiteto baigimas dar nereiškia, jog būtent tokiu keliu pasieksite karjeros aukštumas. O net ir gerai apmokamą darbą dirbantys žmonės toli gražu ne visada geba sukaupti ir gausinti savo turtus. Dar vienas paprastas pavyzdys – asmeninių finansų tvarkymas gavus paaukštinimą darbe bei didesnės pajamas. Paaukštinimo atveju atrodytų gana logiška ir akivaizdžiai
akivaizdu naują uždarbio dalį skirti anksčiau aptarto įvairaus turto pirkimui, kuris generuotų pajamas. Bendrai atrodo logiška, tačiau šioje vietoje didelė dalis žmonių ir vėl pasiduoda to artėjimo priešams, baimei ir godumui. Supratęs, jog nėra jokių 100% garantijų, jog jo investicija duos pelną, nepraras savo vertės, dažnas žmogus išsigąsta, nors rizika prarasti investicijas dažnai nėra labai didelė. Tuo pačiu metu, pamatęs naujo reklamuojamo prabangaus išmaniojo telefono reklamą, dažnas suklūsta. Už naują uždarbio dalį įsigytas išmanusis gali atrodyti įspūdingai, o ir atrodo kaip saugesnis pirkinys, nei kad ir minimaliai rizikinga tam tikra investicija. Tas, kuris negeba susidoroti su impulsyvumu, godumu ir baime, pamiršta, jog įsigijimas turtas reiškia pajamas, o perkami nuvertėjantis daiktai nereikalingus įsipareigojimus ir atlyginimo praradimą. Baimės ir godumo valdymas itin svarbus dalykas žmogui, norinčiam pasiekti finansinę laisvę, sukaupti ir gausinti savo turtus. Trečioji turtingojo tėčio pamoka – dirbk tam, kad išmoktum naujų dalykų, o ne tik tam, kad uždirbtum pinigus. Galbūt iš pažiūrės skamba kiek banaliai, tačiau toks paprastas pamokymas itin logiškas. Galėtume rasti nesuskaičiuojamą daugybę pavyzdžių savo srities profesionalų, uždirbančių palyginti dideles pajamas, tačiau niekaip neišlaikančių uždirbamų pinigų. Tai reiškia nesukaupančių ilgalaikio turto. Čia svarbu ne vien pinigai, bet ir žinojimas, kaip juos tinkamai skirstyti bei gausinti bendrai savo turtus. Dar daugiau, žmonės, kurie dirba vien tam, kad uždirbtų pinigus, dažnai įsisavina mažiau naujos informacijos, nesimoka naujų įgūdžių, netobulėja. Tai ilgainiui gali reikšti ir jų kaip darbuotojų konkurencingumo ir potencialių didesnių uždarbio galimybių praradimą. Kaip ir atrodo viskas logiška. Dar vienas svarbus turtingo tėčio patarimas turtėti norinčiam žmogui – tinkamai valdyk rizikas vietoj jų vengimo. Dažnai investavimo sferoje didesnė rizika reiškia ir didesnės galimas pajamas. Identiškos investicinės galimybės atveju kiekvienam žmogui ir jo investuojamoms lėšoms rizikos lygis bus skirtingas. Jis priklausys nuo individualių investuotojo žinių, kompetencijos lygio ir bendrai jo emocinio pasiruošimo, nes tikrai bus tam tikrų svyravimo kalnelių. Mokantis investavimo pagrindų esminių finansinių žinių nebūtina, o ir nepatartina pradėti nuo didelių sumų ir investavimo į aukštesnės rizikos aktyvus. Kaip pavyzdys, paskolos būdu nuomos tikslams įsigijimas nekilnojamas turtas ar kūrimas nuo savo verslo su labai didelėm pradinėm investicijom. Pradžioje galima reguliariai atsidėti ir pirkti mažesnės rizikos aktyvus, generuojančius pinigų srautus ar reiškiančius kapitalo prieaugį, tai sakykime, tas pačias akcijas ar obligacijas. Pradžioje investuoti galima kad ir 100 eurų per mėnesį. Svarbu yra investavimo pastovumas bei nuolatinis mokymasis ir ilgalaikio plano turėjimas. Motyvacijos tęsti mokymąsi ir investavimo išlaikymui Robertas siūlo susidaryti konkretų dviejų dalių sąrašą, susidedantį iš skilčių aš noriu ir aš nenoriu, bei jį užpildyti konkrečiai suformuluotais tikslais. Šitas pavyzdys duoda tokį labai paprastą variantą. Tai konkretus teiginys vienoje pusėje nori susikurti galimybę iki 50 metų išeiti pensiją ir vengiam tokių dalykų, kaip nenoriu atsidurti tokioje finansinėje padėtyje, kaip mano sunkiai besiverčiantis dėdė. Aiškiai suformuluoti siekiai ne tik papildomai motyvuos jūs kryptingai judėti link savų tikslų, bet ir nuolat kelti savo klausimą, kaip man pasiekti savus tikslus. O tai savo ruoštų paskatins jūsų protą nuolat ieškoti ir rasti atsakymus į šį klausimą. Nepamirškite, kad tai yra tik labai trumpas apibendrinimas knygos, visą laiką rekomenduosiu perskaityti pilną knygą, bet tuo pačiu judam į ketvirtąją turtingojo tėčio pamoką. Vienas svarbiausių jo patarimų susijusių su investavimu į įvairias turto klases ir investicijų valdymu – investuojamo kapitalo nediversifikuokite plačiai, nepaskirskite per itin daug turto klasių tada, kai neturite didelio pinigų kiekio. Nėra jokių priežasčių atlikti jūsų pajamas ir pelną sumažinti galinti plačios diversifikacijos veiksmą, tuo atveju, kai investavimo turto įgyjimo kelio pradžioje jūsų lėšos nėra didelės. Tokiu atveju patartina susikoncentruoti į savo investuojamas lėšas ir skaidyti į galbūt kelias, bet jokių būdų ne 14 turto klasių. Vėl akcentas, kad dar vis kelias turto klases galime naudoti ir pačioje pradžioje. Šis patarimas ypač aktualus tada, kai jūsų investavimui ir taupimui atsidedama suma yra palyginti maža su jūsų metiniu pajamų dydžiu. Kaip ir buvo užsiminta ankstesniuose patarimuose, svarbu pakankamo žmogaus žinios ir suvokimas apie investavimui pasirenkamas turto klases. Tai ta padeda sumažinti investicinę riziką ir padidinti kelias turto klases su koncentruotu investicinių lėšų pelningumo tikimybę, nes mes paprasčiausiai suprantame, į ką investuojame. Ir paskutinė, penktoji pamoka yra susijusi su verslininkams kaip ekonominiai visuomenės klasiai galiojančiamis unikaliai palankiomis mokestinėmis taisyklėmis. Šios išimtys padeda turtingiesiems turtėti, kai vargšai ir vidurinės klasės atstovai savo uždirbtus pinigus praranda.
Knygos autorius stipriai skatina visus žmonės kurti savo verslą. Nors tai savotiškai reiškia didesnę prisijimamą riziką, tačiau potencialios pajamos ir pelnas taip pat gali būti nepalyginamai didesnės nei tada, kai dirbama kito asmens įkurtame versle ar kaip laisvai samdomam darbuotojui. Čia akcentas buvo, kad tai prieštarauja viena iš prieš tai būtų pamokų, bet ten buvo didelis kapitalas pačioje pradžioje. Ne visi verslai pareikalauja didelio kapitalo momentaliai. Robertas knygos autorius pasisako už savo verslo įmonės kūrimą, akcentuodamas tai, jog mokestiniai įstatymai akivaizdžiai kuriami verslininkų naudai. Vienas iš akivaizdžiausių to pavyzdžių – verslai skirtingai nei samdomi darbuotojai mokesčius valstybei moka po to, kai iš savo pajamų išskaičiuoja visas išlaidas. Pagalvokite, kada jūs mokate išlaidas. Tai realiai, jeigu pagal darbo sutartį dirbat, pirmiausia sumokat mokesčius ir išlikusios sumos tik tai mokate būtent išlaidas. Išlaidoms gali būti priskiriami patys įvairiausi dalykai, nuo įmonės veiklai užtikrinti įgyjamo ilgalaikio trumpalaikio turto, kaip ir renginiai, kitos transportos priemonės, iki darbuotojų komandos atostogų, išvykų, išmaniųjų telefonų ar kompiuterių. Svarbu pagrįsti, jog verslas prie išlaidų priskirtus pirkinius tiesiogiai naudos savo veikloje. Privatus verslas apakesnamas tik nuo to pinigų likučio, kuris gaunamas iš pajamų išskaičiavus išlaidas. Tad realybėje daugiausiai mokesčių sumoka savo verslo nekuriantis, o jame dirbantis darbuotojai arba verslo nekuriantis laisvai samdomi specialistai. Toks ir kiti panašus mokesčių optimizavimo būdai Roberto teigimu nuo savo verslo atveju yra dar viena paskata kiekvienam savo srities profesionalui, įsisavinusiam finansinio raštingumo pagrindus, rimtai domėtis galimybę bei kurti savo verslą. Apžvelgus esminę turtingas tėtis verslas tėtis informaciją darusi aišku, jog kiekvienas finansinė nepriklausomybė pasiekti turtus sukaupti ir juos gausinti norinti žmogus turi skirti dėmesio finansinio raštingumo įgūdžių tobulinimu. Bent jau pradinių investavimo žinių įsisavinimu bei nuolatiniam mokymuisi. Rich Dad Poor Dad puiki knyga, padedanti žmogui perprasti principus, padėsiančius pasiekti finansinę nepriklausomybę bei įsisavinti esminius finansų skirstimo, turto įgyjimo ir didinimo pagrindus. Tikiuosi, jog mano pateikta šios knygos apžvalga jums buvo įdomi ir naudinga bei paskatino toliau mokytis ir gilinti savo finansinio raštingumo ir investavimo įgūdžius. Priminsiu, kad pilna knyga yra paslėpta dar didelio kiekio visokių niuansų, tai tikrai parekomenduočiau perskaityti. Nepamirškite paspausti like ir subscribe ir palikite komentarą, kokią kitą knygą norėtumėte, kad peržvelgčiau sekančiame video.